Nu va, taip ir baigėsi. Milijoną iš banko ir į mūsų sąskaitą. Pinigai švarūs kaip ašara. Tai mano tėvo paslaugų nebereikės. Ne, kodėl? Reikės. Jo paslaugos neįkainuojamos. Apsaugojo dokumentaciją. Bet tu sakyk, jeigu ne, tai ne. Ne, tai jeigu jam patinka, nori dirbti, tai aš jam veiklos nereguliuoju, tegu dirba. Ko tas prokuroras nori? Nesakė, ko nori. Tik paklausė, kokie tavo santykiai su Šarkiu. Aš pasakiau, kad nežinau. Teisingai. O apie smulkmenas mes greit sužinosim. Turi tuoj pasirodyti. Maniau bus blogiau, čia tik vos užkabinu. Bet jausmas bjaurus. Tu bėgiuoji tave šaudo. Miškas, aplink negyvos dvasios. Kaip kapinėse. Buvo mintis, kad viskas? Buvo. Baimės jausmas toksai bjaurus dalykas. Čiumpa už gerklės, dusina. Trukdo bėgti. Mano tėvui, kai buvo infarktas, sakė, taip skaudėjo, kad jokios mirties nebijojo. Man nieko neskaudėjo. Tik baimė ta tokia skaudžiai liūdna. Gaila, kad viską prarandi. Bet nieko. Gera patirtis. Klaidų mažiau darysim. Žodžiuosi pas mane į namus. Ko ten? Telefonas neliko. Be žinučių neatsakytų. Praleistų skambučių. Tai namus gali sekt. Kažkas gali būti netolies. Baigti. Šešta valdyba galvoja, kad manęs nebėra. Iššoks ir paimsi. Viskas, matai, be telefono kaip yra. Tada raktus. Gerai. Tuo pačiu ir grynųjų paimsi. Prisimeni stalčių, kuriame laikau? Rasiu. Tai judėk. Netinka naktį. Bėg, domai, bėg. O, sveikas. Sveikas. Užleidžiu vietą, prašom sėst, pašildyta, viskas tvarkoj. Sėkmės. Tai kad leido jau atsisėst, tai atsisėsiu. Tai kaip sekasi Kauneckai? Gerai. Beje, ačiū už pagalbą susigrąžinant pinigus. Buvo reikalų. Reikėjo įdėti pastangų. Beje, kokie tavo santykiai su Šarkiu? Jokie. Nepalaikai jokio ryšio? Ne, jis pasirinko umarus. Manęs čia pusę metų nebuvo. Ir dabar sutvarkau reikalus ir išvažiuoju iš Lietuvos. O kam skubėti? Mes su tavim kalnus galim nuversti. Nėra prasmės palikti Vilnių. Apie ką tu? Matau, kad tu sėdi be pinigų, ne? Žiūri, iš kur pasiskolinti. Matyt, pamiršai, kad pinigus galima ne tik pasiskolinti, bet ir pasidaryti. Sutinku. Žiūrint kaip.
Žiūrėk. Mes pakeisim žaidimo taisyklės. Su tavo pagalba užimsim zonų rinkas ir patrauksim Šarkį į šalį. Nuo jo visi pavargo. Bijai Šarkio? Nebijau. Tiesiog žinau, kas jis per žmogus. Nu, bet aš juk nesigirsiu, iš kur gaunu prekį. Iš ko tu beniai skolą atiduosi? Iš tų namukų, kurių niekas neperka. Ką? Čiagi greiti pinigai. Tai taip arba ne. Reikia pagalvoti. Pagalvoti. Čia nėra ką galvot, Kauneckai. Tai tu su manim arba ne. Gerai, man reikia pasikalbėti su savo žmonėm. Gerai, tik tai kalbėk greičiau. Žiūrėk, čia yra telefono numeris, tik saviems. Pasikalbėk ir pranešk, kiek ir kada gali pristatyti feną. Ką čia darai? Aš Ką darai? atvažiavau čia pažiūrėti, gal kokių, žinai, įkalčių yra, kad galėčiau paslėpti. Kokie įkalčiai? Ką tu čia nusišneki? Kaip įėjai? Va, raktą turiu. Prižiūrėdavau čia, kai keliaudavo jisai tai. Jo dar nepaleido iš policijos. Turbūt, kad ne. Blogas sapnas sapnavau. O mes ir su Benu išvažiuot norėjom. Bet kaip nujausdama sakau, palaukim, kol tėvą paleis. O jei nepaleis, kai gelbėt reiks. Ką daryt, Domai, patark, prašau. Nu, dar 3 dienos nepraėjo. Bet galiu paskambinti, paklausti. Ką? Nu, tiem, kas sulaikė. Po geras atnešk vandens. Gerai. Radai? Aha, skambinu. Simno Šarkį iš Šeštavadlyvo klausau. Taip. Kokiu klausimu? O jūs kas tokia būsit Baranauskui? Aišku. Apklausim ir paleidom.
Vakar. Ačiū už informaciją. Geros dienos. Sako, vakar paleido. Nu, matai. Tai kodėl jis vis dar nepaskambino? Jis visada praneždavo. Kažkas čia ne taip. Nesirūpink, atsiras. Neskambink. Zintas pasiūlymas. Pasiūlymas geras, bet... Bet tu pats supranti, kad stoti šarkiui skersai kelio nėra gera idėja. Bet man kariaut nereikės. Aš perversme nedalyvauju. Jie ten viršūnėse atsibaksnos ir viskas, aš ne prie ko. Gerai, aš žinau, kad tavęs neperkalbės. Neperkalbės. Na tai ir daryk tada, kaip tau atrodo geriausiai. Aš palaikysiu. Ačiū. Galėsim lengvai atmušt Benio skolą, pastatyti verslą ant kojų. Na tai ir daryk. Parašysiu Šramui, tegu renka chebrą. Kavos nori? Darysiuos. Jo. Kaip Olivija? Liūdna buvo. Vargšė mano mergaitė. Be manęs šitam pasaulyje nieko neturi. Bet dabar Benė yra. Bus vestuvės. Ai. Meilė ateina ir praeina. Šeimam žinai lieka. Tai jai pasakė, kad mane paleido. Tai toks jų planas ir buvo, ar ne? Tave pašalino ir paskui sako, mes paleidom, nieko nežinom. Jo, dingo ir dingo. Kas toliau? Humoro namus reikės pasiekti. Ne. Be manęs. Pasiekti tik tai. Pasižiūrėti, ar ten Henrikas lankosi, kokia apsauga, kada atvažiuoja, kada išvažiuoja. Aš ir mokėsiu. Dzintė pinigai. Ten snaiperiai gaudė, visur pasalos. Žiauriai pavojinga. Jeigu pats bijai, tai susiras kitą. Tu nesupratai, aš iš vis nenoriu čia kištis. Domai. Ne viskas, aš čia nebedalyvauju, gerai? Domai! Be manęs! Domai! Turiu naujienų ir labai blogų. Kokių tų blogų naujienų tu turi? Barono telefonas įsijungia. Tai jis gyvas. Tai dukra įjungė. Prie ko ta dukra dabar? Man skambino jo dukra. Jo ieškojo ir turbūt įjungė. Ką pasakai? Aš jai pasakiau, kad mes jį apklausim ir paleidom vakar.
Patikėjo jinai? Mirkintai. Dukra. Aš nesuprantu, aiškiai, mirkintai tavęs. Koks skirtumas patikėjo ar nepatikėjo? Ką čia šūdų klausinėjai? Mes jį paleidom ar nepaleidom? Paleidom ar nepaleidom? Klausiu tavęs. Paleido. Tai paleidom ir viskas. Tai yra viskas, ką jinai turi žinot. Nervuoju, aš negaliu mirkintai. Žiauriai nervuoju. Neliesk. Turiu daug darbo. Važiuok į laboratoriją ir išsiaiškink, ar čia cheminė analizė baigta, ar tik tarpinis patikrinimas. Tai telefonu negalima? Nagi, tai pažiūrėk man į akis. Kurios tu mano sakinio dalies nesupratai. Ух ты! Как делишки, пацаны? А ё-моё, пардон. Ilgai dar. Kas yra? Bazarčikas yra. Bazarink? Aha. Короче, пацаны, aktualios ne mano, ir ne mūsų. Kardinadas kviečiasi. Primėsk. Ką su juo kalbėt? Neįdomu. Sutinku, Varisolinka, sutinku, blin. Bet pagalvoju ką, ne kiekvieną dieną kviečiasi. Davai nuvarom, prisėdam, išklausom ir ten nuspręsim, tėmui mes, ar ne? A? Benė irgi bus? O, Varisolinka, nebus. Pasikeitėm su kalmaru, Tiorkės, в общем, karantinas pas jį. Gerai, tu važiuok, mes paskui atvažiuosim, pabaigsim čia. O, пацаны. Tik, Čio? kur? Pas Gardą namo? Ne, tu ką, baldėl į mūsų barą. Davai, kolektyvo susirinkimas. Jaučiu vėl nesąmonių bus. Pažiūrėsim.